Labą dieną, Lietuva. Tokių gervuogynų kaip šis Lietuvoje labai dar kur retai galima rasti, nes tai vienas iš tokių didesnių, kur auga daug gervuogių krūmų. Pernai šis gervuoginas buvo beveik tušęs, nes tiesiog gervuogių krūmai nušalo. Esame čia Lazdijų rajone ir kalbiname Laimutį Genį. Jis augina ne tik smidrus, bet augina ir gervuoges. Tai labai reta uoga, kur yra auginama, na, tokiam didesniam plote. Tai pirmiausia ir pradėkim nuo to, kodėl populiarėja, bet kodėl taip sunkiai skinasi kelią gervuogių auginimas. Manau, kad problema yra ta, kad lietuviai yra labai inertiški. Ir esminė uoga dabar yra braškės. Paskui dabar populiarėja šilauogės, o visos kitos uogos, joms netaip lengva ateiti į rinką. Žmonės turi įprasti, žmonės turi paragauti. Ta uoga, investicija yra pati pirmoji ir didžiausia, tai yra atramos stulpų pastatymas. Tai yra atramos stulpai, nes kitaip gervuogės jos be atramų jokių negali aukti, nes tiesiog, jeigu bus daug vaisių, nes būna iki 20 kg ant šakos, tai jos, jeigu nebus prikabintos prie atramų, jos tiesiog sulūš. Kitas dalykas yra tai, kad atramos irgi yra specialios, jos kas 60 cm yra, ištiesti linai, kas 60 cm pagal gervuogės ūglio aukštį, pagal dydį, ta prasme, kad kai kurias ilgesnės tenka prie dviejų rišti, kai kurias prie vienos rišti. Tai čia yra pagrindinis dalykas. Pagrindinė pirminė investicija būtent buvo tų stulpų statymas ir tų linų ištempimas. Paskui, ką gervuogės, jos skirtingai negu avietės, jos yra truputėlį netokios reiklios drėgmei. Nes aviečių praktiškai be laistymo sistemos neįmanoma normaliai. Gervuogėsgi gali aukti, žinoma, irgi iki tam tikro lygio, kaip šią vasarą buvo čia 3 savaitės visiškai be jokio lašo, tai na, pasijautė, pradėjo jas gelst, jau akivaizdu, kad na, per trūko. Bet ir kas dar labiausiai, jos nemėgsta žolių, kurios atima iš jų energiją. Tai, na, pravėjimas yra ir pjovimas ar pūbagių visada, ta prasme, jau kelis kart per vasarą, kokius 4 kartus reikia pjauti, kad ir išravėti, kad nebūtų didelių žolių, kurios atimtų medžiagas. Mokslininkai sako, kad gervuogė yra savo savybėmis žymiai vertingesnė negu avietė. Visi įsivaizduoja, kad gervuogės tai piktybiškai dauginasi, jeigu tu, kaip sako, džiaugiesi 2 kartus pasodinęs ir išrovęs. Šios gervuogės yra visai kitokios, jos dauginasi, išauga ūgliai, bet jų labai nedaug išauga iš tikrųjų, o šiaip jos antramečiai auga ūgliai, ant tų antramečių ūglių kiekvienais metais vis būna uogos atsiranda. O tada tuos, ant kurių šiemet yra uogos, jas reikia nupjauti visas rudenį, o šitos paruošiau kitų metų žodžių derliui. Dar vienas niuansas, aišku, jeigu visiškai būt garantuotam, kad kitais metais bus uogų, reikia gervuoges prilenkti prie žemės ir uždengti eglišakiais. Bet, žinot, didelis plotas, tai yra kas veikti. Mes pernai buvom kelias eilės taip prilenkę, sutvarkę, bet neprireikė. Ačiū Dievui. Bet keista, kad ne tik, kad neapsiimama didesnių plotų auginti, bet keista ir tai, kad ir mėgėjai, ir sodininkai nelabai tas gervuoges mėgsta sodinti. Na, nors jos jau nekimbančios, taip kaip laukinės. Taip, yra visokių, yra ir tų kultūrinių jau dar su spygliais yra jų visokių, jos mažesnės šiek tiek. Aš nežinau, kodėl, aš sakau, lietuviai yra labai, labai sunkiai išjudinami, jie labai sunkiai keičia savo įpročius. Daug kas sprendžia pagal tai, ką mato prekybos centruose. O prekybos centruose mato mažas dėžutės gervuogių su nedidelėm ūgutėm, kurios kainuoja pasakiškus pinigus. Ir jie galvoja, kad šiandien, aš taip manau, kad tai yra, na, kažkas, ai, nu, tai labai brangu, čia nieko čia rimta matyti. Raudona uoga yra visiškai nesunokusi. Net ir juoda. Juodos kai kurios uogos yra irgi dar nesunokusios. Jos tik
tai tą vaizdą turi. Iš tikrųjų, uogos sunokimą dažnai tenka, dabar jau renkant uogas, jau atsirado tam tikras matymas, kad, na, jau, kaip, kad šita uoga yra sunokusi. Kai kurias tenka paliesti ranką ir jeigu jos truktelėjus nenusirako, vadinasi, neprinokus, bus rūkšti. Turi uoga švelniai pajudinis, tada jinai, jeigu atsiplėšia nuo savo kotelių, viskas varkoja. O jeigu neatsiplėšia, palieki aukti. Tai kokio skonio ta gervuogė yra? Gervuogė turi specifinį skonį. Labai sunku pasakyti, ką jinai panaši. Tiesiog, kai mes pasidarom sultis, kartais atrodo, kad yra mėlynių skonis. Toks prieskonis, lyg būtų mėlynės. Iš tikrųjų, tai yra pakankamai saldi uoga. Ir dar viena jos savybė yra tai, kad jinai yra labai trumpai, jos trumpas galiojimo laikas. Jinai daug trumpiau galioja, negu, pavyzdžiui, avietė. Arba nekalbant apie šilaujas, ta prasme, arba braškes. Ačiū. Tai buvo Laimutis Genys, jis yra šio gervuogino savininkas ir kaip girdėjote, labai lepi uoga. Labai reikia ir saugoti nuo šalčio krūmus, reikia saugoti ir nuo lietaus, bet, sako, ji vertingesnė už avietę.